20 000 tonų į metus importuojama komunalinių atliekų su tikslu jas perdirbti. Tai yra drabužių pavydale, komunalinė atlieka drabužiai pagal kodą, komunalinė atlieka tekstilė. Tai už pastaruosius 5 metus buvo pateikti skaičiai. Vidutiniškai 20 000 tonų. Kur jie keliauja? Kodėl mes turime tvarkyti Liuksemburgo ar ten Danų, Olandų drabužius, kurie importuojami ir atsiduria visiems mums našta. Jūs čia rašote 140 eurų už toną. Tai gal neįsileiskime mes to šiukšlyno. Kad ir nuperkamas už 1 eurą humanų, jis po to nebėra skalbiamas, jis keliauja į mišrių atliekų konteinerį. Taip, dėkoju už klausimą. Ar jūs tą dalyką vertinate? Tai čia toks klausimas, nes mane tai šokiruoja 140 eurų už toną sutvarkyti, ko nesutvarko Olandai, Danai, Vokiečiai ir Prancūzai. Nes to šalis ten pagrinde mums tas dovanėlės siunčia. Po 20 000 tonų, tai kiek čia sunkvežimių bus? Dėkoju, aš gal tik tais iš savo pusės, ką galėčiau pakomentuoti, kad šiuo atveju RACai, tai yra regioniniai atliekų tvarkymo centrai, kaip mūsų reguliuojami ūkio subjektai, planuoja sutvarkyti viso labo 3000 tonų per metus, kalbant apie 24-26 metų laikotarpį.